Kasmet vasarą į Lietuvą atvažiuoja menininkų, kurie gyvena ir dirba ūsienyje. Kūrybinės dirbtuvės migruojantys paukščiai kviečia juos sukurti idėjų, kuriai nors probleminiai Lietuvos vietoviai. Šiemet menininkai galvojo, kaip atgaivinti Lentvario dvarą ir parką. Kūrybinės dirbtuvės į Lentvarį pakvietė patys miestelio gyventojai. Jie skundžiasi, kad mieste nėra vietų, kur būtų galima rengti vakarus, pailsėti su šeima, trūksta koncertų. Nuspręsta ieškoti idėjų, kaip atgaivinti Lentvario dvarą ir šalia esantį parką. Miestelėje įsikūrusi visuomeninė jaunimo organizacija, kviesdama menininkus, teigia, kad tradiciniai sprendimai iki šiol nepadėjo prikelti parko naujam gyvenimui. Menininkai yra tie žmonės, kurie gali pasiūlyti nestandartinį sprendimą ir kartu suprasti jį daugiau kompleksiškai. 15 menininkų iš Lietuvos, Belgijos, Tailando pasiūlė Lentvariui 5 idėjas. Pirmiausia, pasiūlyta parke šalia rūmų gerokai pasidarbuoti dalgiu, prisiminus, koks buvo parko architekto François André sumanimas. Mes žinome, kad žmonės mėgsta fotografuotis, tai visokiausių interaktyvių atrakcijų, prie kurių galima fotografuotis, tai ir kabančios skrybelės, ten pakel kelmą ir atsidarys tau soliukas, arba pajudink akmenį ir nukris tau iš bokšto princesės kasa ir tau teks įkopti tą bokštą. Tai galėtų būti margučių ridenimas su tiškvečių šeima. Taip pat visokių renginių pinimų, su dvarų parodų, plenerų rengimas, įvairiausių tokių renginių, kurie liktai galėtų būti visur kitur, bet dvaras pats iššaukia ir kviečia tokį renginį pas save. Tačiau pirmiausia, pasak menininkų, Lentvario gyventojai turi įkurti bendruomenę, kuri suvienytų kuo daugiau miestelio žmonių. Mes siūlome įsteigti tokią teminę bendruomenę, kuri apjungtų netgi tos žmonės, kurie yra turtingi ir kurie turi ten nuosavybę ir netgi tos, kur gyvena ten beveik tokiuose kaip socialiniuose būstuose. Menininkų teigimu, žmonės Lietuvoje dar per mažai suvokia, kad kartais jie gali daugiau nei valstybinės institucijos. Siūlydami pokyčius, menininkai pirmiausia pradėjo nuo paprasto žodžio labas ir sveikinosi su kiekvienu sutiktu gatvėje. Yra žmonės, kurios vienyje ne geografija, ne piniginė, galų galia vienyje vertybės. Ir šiandieną aš pasijutau, pagaliau, kai jau mes baigėme prie paskutinio projekto lapo sėdime, iš tikrųjų tos 5 dienos prabėgo gal beveik kaip 5 minutės. Kūrybinių dirbtuvių migruojantis paukščiai dalyviai teigia, kad daugeliu atradimu buvo ir pats Lentvaris, todėl taip pat čia dažniau apsilankys.